Labą dieną. Esame Ignalinos atominės elektrinės teritorijoje ir daugelis galvoja, kad čia jau nieko nebevyksta, jokia nevykdoma veikla. Bet ar iš tiesų taip yra, dabar mums ir papasakos Ignalinos atominės elektrinės darnaus vystymosi vadovas Donatas Juodpusis. Sveiki. Sveiki. Na tai turbūt ir jums yra jau tekę girdėti tokių gandų, ar ne, kad čia jau nieko nebevyksta. Kaip yra iš tiesų ir kokie procesai čia yra vykdomi? Taip, tai yra vienas iš mitų, kad Ignalinos atominė elektrinė lyg ir su antrojo reaktoriaus uždarimu, lyg ir sustoja ir atrodo didžiulė spina turėjo būti pakabinta ant durų ir visi išėjo namo. Tačiau tai tikrai taip nėra. Esame vienas iš svarbiausių Lietuvoje strateginių objektų ir vienas iš procesų, kurį visai neseniai užbaigėme, tai yra balandžio mėnesį. Išvežėme paskutinį konteinerį su panaudotu branduliniu kuru, tai toks procesas, kuris truko daugiau negu 10 metų, tai labai džiaugiamės, kad pabaigėme ir ruošiamės kitam etapui, tai yra bene sudėtingiausiam darbui, tai yra reaktoriaus širdžių išmontavimo koncepcijos parengimas, kaip tik ir dabar jau artėjame prie pirkimo procedūrų pabaigimo ir tikimės tikrai šaunių rangovų, kurie ateis ir padės mums šitą sunku tikrai uždavinį išspręsti. Ir kiek laiko dar tęsis tokie darbai? Turime planą, štai ką matote aplinkui, sutvarkyti iki 38 metų, tai aplinkui čia turėtų likti taip vadinamoji žalia pievelė. Ir labai džiaugiamės, kad šitas konversijos procesas, projektas visai šauniai sekasi mums. Ir vienas iš jų tai yra prisidedami ir prie žiedinės ekonomikos principų įgyvendimų, tai yra apie 90% mūsų išmontuotos įrangos ir metalų ir betono gražinama atgal į rinką ir panaudojama antrą kartą. O kiek šiuo metu dirba darbuotojų? Ar yra galbūt tokių, kurie jau kelis dešimtmečius čia darbuojasi? Tikrai taip, yra turime kolegų, kurie darbuojasi nuo 17 metų iki dabar, tai yra skaičiuoja virš 40 metų darbo stažo pas mus. Ir šiuo metu turime apie 1750 darbuotojų. Vis dar šitoje elektrinėje pas mus vykdančius labai skirtingus darbus. Ačiū Jums už pokalbį. Na, kaip ir minėjo pašnekovas, tai čia jau 38 metais turėtų nebelikti šių pastatų ir bokštų. Na ir visa tai liks tik žmonių prisiminimuose ir nuotraukose. Simona?